Labą dieną, aš esu Laura Vagonė, asmeninių švenčių ir renginių organizatorė. Šiandien lankausi naujajame Vilniaus oro uosto konferencijų centre. Kviečiu kartu su manimi jį apžiūrėti. Tai štai, prašau, ta gražioji Vilniaus oro uosto konferencijų centro salė. Šiuo metu matote salę paruoštą 170 dalyvių teatro stiliumi, rytoj vyks mažytė konferencija. Tačiau, jeigu norėtumėte šioje salėje didesnio renginio didesniam skaičiui žmonių, tai visos salės kvadratūra yra 520 kvadratinių metrų ir vienu metu tokiu pačiu teatro stiliumi čia gali sėdėti 300 konferencijos ar kito oficialaus renginio dalyvių. Aš be abejo planuoju čia suorganizuoti ne vieną asmeninę šventę. Asmeninės šventės metu prie palių banketinių stalų gali sėdėti vienu metu net 200 svečių. Konferencijoms, mokymams ir furšetams skirtus stačiakampius stalus konferencijų centras turi. Taip pat turi 20 apvalių banketinių stalų, prie kurių vienu metu gali susėsti 10, maksimaliai 12 žmonių. Jeigu organizuosite savo renginių metu tik kavos pertraukėlės, kuo puikiausių 12 kavos staliukų jūs čia taip pat rasite. O dabar jums parodysiu pagrindinį šios salės akcentą. Aviacinė romantika. Nu, kur jūs dar rasit tokį vaizdą? Konferencijų centras yra pritaikytas organizuoti kuo įvairiausiams renginiams. Salėje yra sumontuota profesionali apšvietimo ir garso įranga. Pažiūrėkite, ją paprasta valdyti kiekvienam. Salė visiškai pristaiko prie kiekvieno kliento poreikių. Jei konferenciją organizuojate didesniam skaičiui dalyvių, naudojame vieną ekraną. Jei mažesniam, naudojame kitą. Jei organizuojate tarptautinį renginį ir jums reikalinga vertimo paslauga, konferencijų centre rasite patalpą pritaikytą sinchroniniam vertimui. Vilniaus oro uosto konferencijų centre taip pat yra įrengtos puikios pagalbinės patalpos jūsų pasirinktam maitinimo teikėjui, kuris kuo puikiausiai galės čia serviruoti kavos pertraukėlės, pietus ar netgi prabangiausias vakarienės. Išduosiu mažytę savo paslaptį. Labai daug sprendžia apie vietą iš jų vonios kambarių. Užeikim pažiūrėti. Oi, labai gerai. Šiaip turiu pasakyti, apšvietimas puikiausiai tiks asmenukėms. Tiek svečių, tiek renginių organizatorių patogumui, kad nereikėtų visos renginių reikalingos įrangos nešti laiptais, konferencijų centre yra įrengtas liftas. Aš tikiuosi, kad jūs kaip ir aš jau matote ne vieną savo renginį šiame konferencijų centre, nesvarbu, ar jame dalyvautų keliasdešimt ar kelišimtai dalyvių. Svarbiausia, jis vienas toksai Lietuvoje. Iki susitikimų renginiuose Vilniaus oro uosto konferencijų centre.